Šalia Šiaulių miesto krepšinio arenos želia krūmynai. Nesutvarkytame parke netrukus pradės burksti sunkioji technika. Kitų metų Liepą čia turėtų pradėti veikti futbolo maniežas. Tokia idėja palaimino daugumą Šiaulių politikų. Galite pamatyti šiandien ar Marijampolėje, ar Vilniuje, kaip tai atrodo. Ir nei vienas šiandien nesigaili, kas pradėjo tokius projektus. Pasirinktas taip pat ir labai geras kelias. Nes realiai tie pinigai yra ne iš karto mokami, jie mokami yra kasmet per viešosios ir privačios partnerystės principus, kas yra pirmas projektas Lietuvoje sporto srityje ir tai jį žiūri visos sporto organizacijos, kad tai galėtų būti sėkmingai įvykti, tai šiuo atveju Šiauliai yra pionieriai. Pagal populiarumą tarp vaikų Šiauliuose futbolas konkuruoja su regbiu. Nebejojama, kad iškilus maniežui vietos galės rasti abiejų sporto šakų mylėtojai. Dabar futbolo treniruotės mieste lanko apie 500 vaikų. Pavyzdžiai rodo, kad įrengus maniežą sportuojančių vaikų padaugėja. Futbolas, regbis tikrai žiemą labai turi sudėtingas sąlygas, nėra vietos kur treniruotis, todėl labai nukenčia ugdymo ir aplamai sporto kokybė. Tai pirma, o antra, ko gero, pats geriausias dalykas yra plėsti vaikų skaičių. Turim galvoje ir futbolą, ir regbio sporto šaką. Manome, kad šiuo metu esantis 450 vaikų futbolo grupėse gyvendinus projektą turėtų padidėti iki 750-800 vaikų. Futbolo maniežo naudą regi ir A lygoje rungtyniaujantis Šiaulių klubas. Futbolininkai žaidžia ir treniruojasi centrinėme stadione. Šalia maniežo ketinama įrengti dvi pilnų matmenų natūralios dangos futbolo aikštės. Tai klubui taps gera vieta treniruotis. Plius akivaizdus. Tiek jaunimo vaikų užimtumui, tiek pagrindinės komandos meistriškumo kelimui, tiek kažkokių tarptautinių ryšių plėtojimui. Čia aš net nerašiau čia jokių minusų. Po Marijampolės futbolo komplekso tai bus antras tokio masto futbolo centras šalyje. Šiaulių vizija skelbia, kad šalia maniežo gali iškilti dvi regbio aikštės, 50 metrų ilgio baseinas, kiti sporto objektai. Reporteriai Edgaras Maslauskas ir Asta Stankūnienė, Šiauliai.